Labas rytas, nu ką, šventės pasibaigė, galim pradėti darbuotis. Ir dabar ant ekrano esu užsimetęs Bitcoiną ir mes turim, galit matyti, paskutinius 3 mano Bitcoino treidus. Visi gražiai supildyti buvo, išskyrus dabar paskutinį. Paskutinio kol kas negavom range low, negavom targeto paskutinio, bet visko dar gali būti, kol kas matom, kad čia akumuliuojam, o per visą netgi šventinį, prieš šventinį laikotarpį nuo maždaug 19 dienos, kai gavom tą didelį dropą, tai matom, kad turim vieną didelį range. Ekraną pažymėsiu. Turim vieną didelį range realiai, bet štai čia. Ja. Ir matom, kad šitoje vietoje, padarysiu per visą ekraną taip gražiai. Ir matom, kad per visą šitą laikotarpį mes galim arba longinti range low, arba shortinti range high. Tai pagal range taisyklės tikrai galim labai tokius smulkius, gražius treidus apturėti šitam diapazone beveik 9000, nuo 99 iki 92-91 plius minus. Tai viskas labai paprasta. Šitoje vietoje kol kas didelių dalykų iš Bitcoino ir nesitikiu. Nesitikiu iki tol, kol ateis nauji metai ir iš viso kol ateis Trumpas į valdžią ir tada tikrai kažkokių reakcijų galim didesnių manipulacijų tikėtis, ar tai į viršų, ar tai į apačią mes matysim, nes mes netreidinam naujienų, treidinam būtent čartus, fundamentalią analizę atliekam ir viskas labai paprasta pas mus yra. Tai jeigu jūs norite išmokti štai taip treidinti, turėti tokius rezultatus, tai prisijungit prie mūsų telegramą. Taip viskas labai paprasta. Šiandien tiek, toks ramesnis rytas, gal dar vakare pasimatysim, o jei ne, tai pasimatysim rytoj.